Hello, girls and guys. My name is Darko, and you must subscribe this channel. Thank you. Nu štai, nedidelis, bet smagiai labai traukiasi. Tai paleisim, smagi žvejybą, jinai čia pilnas krantas. Aišku, žvejoju ant mikro, tokios vaivorykštinės spalvos, pačios geriausios nuo pačios vaikystės. Tai ta proga, norėjau vakar papasakoti, tai šiandien pasakysiu, yra iki penktadienio nuolaida žūklyje viskam 20%, su nuolaidos kodu žūklys 20. Tai pasinaudokit, kam aktualu. Žvejybos sezonas prasideda. Tokio tikrai gražučiai. Aišku, ne pusės kilogramų, nėra ką šnekėti, bet ant laibos pinigėlio, aišku, šitas nėra pats laibiausias Savage Gearos pinigėlis, bet vis tiek, kaip čionais rašo, mediumas tausai. Bet jautrumas geras, tai smagu labai traukti. Ant kokio nors ultralaito pinigėlio, tai čia iš viso kaifas būtų. Daužasi. Vakar jie neklystų ryti žvejojo su ketvirto dydžio, bet sakė, turėjo keletą kibimų, bet nepakirto. Aš taip šiandien ryte pagalvojau, reikia dėti dar mažesnį ir plius vaivorykštinį, kad kabintų. Nu ir va, iš tiesų kiekvienam traukime jauti smūgių ir tai ne visi pasikerta, kiti tokie tik būna bandomieji smūgiai. Bet vieną pagavo vakar irgi rytis. O Renaldui tai nežinau. Dabar nežvejoja, dar miega. O vakar naktį turėjome porą kibimų ant dugninės, ant boilių smarvinių. Bet taigi nepavyko ištraukti nieko. Aišku, kai mikro, tai jo, vakar rytis su ketvirto šitas, tai antro dydžio mano. Tai tikrai mažiukas. Antro ar trečio, bet kad toli užmės nepavyksta. O, kabino. Yra. Smulkus. Kaip jie visi. O, pabėgo. Nežinau, šapalai gan tokia kaulėta žuvis. Tai dar plus tokia mažytė, tai net nežinau, kaip geriausia būtų ją paruošti. Aišku, mes turime grilių, galime rūkyti. Bet nežinau, ar verta. O, dar vienas mažiukas.
didžiausias, mažiausias. O, tvarytis vakar bandė su šitu vakare. Suklydo, čia yra trečias dydis, bet jau jį sunkiau kabindavo. Aš užsidėjau, nežinau, čia gal net pirmas, lyginant su trečiu. Gal pirmas, gal antras. Bet smagiai įjimo. Ajam, pabandysim. Tenais ant to iš kišuliuko. Gal ten kažkas dar smagesnio paims. Renaldo always on duty. Čia iš karto galva prie išėjimo, kad jeigu kliovas bėgt reikėtų, ne? Man buvo salta. Peidžeriukas. Nesapnavai peidžerio? Ką? Nesapnavai peidžerio? Ne, bet kėlė 4-5 ryto. Bet viskas kontroliuojama. Pažiūrėsim, kaip kontroliuojama. Šiandien ryte buvo, žiūriu, paukštis praskrido. Mužė su koja ar gal sparnu, žinai? Jo. Tiesa, kaip mūsų vėžiai. Vakar įdėjau vandenį, kad palaikyta temperatūra vėsesnė. Gyvi. Gražus. Bus čia mums delikatesas. Čionais jau visiškai jokios gyvybės. Gal saulė jau per aukštai. Žiūrėt, smagu. Paskui dar vėliau išeisim pažvejot. Renaldas turbūt permės dugninės. Bandysim sėst ant dugno, gal būtų gerai kokį karpioką išsitraukti. Sakė, čionais daug yra. Tai. Nežinia, kaip jie giliai, nes čionais, ką mes dabar užmetė, ką pasižiūrėjom su dyperiu, tai taip maždaug apie 5 metrai. Standartas, paskui jau gilynį eina, bet jau gilynį mes nebedametam ir kažkokių stiprių perkirtimų irgi nelabai yra, kas būtų gerai, kažkokių duobelių. Tai matysim, ką čia dar pavyks prisiaukinti. Faktas, karpis yra aukinama žuvis, jai reikia nemažai pašaro, bet mes šeriam po truputį, kiek turim to pašaro, keletą kilogramų keliavimo galimybėm. Žmogus vaiduoklis, va, čia nėra, ten va, sėdi šypsos. Reikia mes tai žvejojam, žuvį gaudom iš gyvenimo, o tas, o palapiniai. Iki pusė trijų. Jo, tada 4-5 keliusinės pradėjo judinti, bet nesprantu, naktį buvo labai įdomus dalykas, gal kažkas žmonių žinos. Kliovas yra, pakėlė, ką čia jau? Iš taip ar taip filmuoja, apsimėgojusimai. Kad girdėtų, ką aš neki. Pakėlė. Pradėjo nuleidinėti valą, tasmė, svingas leidžiasi žemyn, asuku. Ir man vis atiduoda valą, tasmė, visą eina link kranto. Ir taip nežinau, tikrai nesumalos kokius 7 metrus. Ir galiausiai, ta prasme, toks vaizdas įlystų tarp akmenų įstrigtų. Aš galvoju, gal kokie mažesni šapaliokai ar kažkas tokio. Bet pasikartoju šitą situaciją 2 kartus. Kada eina link kranto, kokius 7 metrų atstumą. Ir po to staiga viskas susikerta. Tai kas čia gali būti per padaras? Gal vėžys griebė ir atgal greitai 7 metrus nušuoliavo. Nežinau, įdomesnis toksai. Net Renaldas suglumino tokie kliovai. Taip, vieni builiukai, kiti builiukai, treti. Ir pop-up. O čia mūsų pusryčiai bus. Ignelio pagamino. Manau, baigsis liaupsai Igneliui. Su kastu turėsim semtis. Kol Renaldas žvejoja, Igneliui miega. O rytis tvarkosi prie kompo. Reikia sužiūrėti mūsų maisto. Mes vis perkam jį, o seną tai nesuvalgom. Reikia sudėlioti viską skyriais ir šiukšlės atsirinkti ir panašiai. Nes kosmos yra šiandien. Na štai, visas mūsų
maistas, tai sakau, mes per daug perkam ir per mažai valgom. Nu, mes gal ne per mažai valgom, bet tikrai per daug perkam. Žiūrėkite, kiek pusryčių turim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, atrodo 8 pakai muslių didelių. Jau nekalbu apie šitas užpilmas košytės, tai pieno, va tik tais reikia pirkti pieno, tai o mes greitai geriam. Čianais mėsos gaminiai, nu jie biški greičiau garuoja, nes iš tiesų mums reikia vienam pavalgymui tokių, nu kaip ir 3-4 pakuočių. Tai tokie dalykai greitai išjuda, bet turim daug kavos, jogurtukai irgi labai greitai išjuda. Sultis ir gėrimai, tai turbūt greičiausias dalykas, kas apskritai išjuda. Prieskudniukai, kava, ten tomatai, tai miltai lėčiau juda. Ir dar žuvytės, dar tenais yra vaisių, čianais matau yra greipfruktų, čianais matau yra, ai, čianais paprika, visas maišas bananų, makaronai matau yra, turim šiukšlių maišų, kurių mums visą laiką stinga. Jo, daržovės ryžiai dar ir truputį sneksų, sneksai irgi pusę praplėštų, pusę apvalgytų. Jo, maistą tikrai turime, ypatingai pusryčiam. Tai viskas aišku, pusryčių, jeigu dabar atskirai daryti pusryčių maišą, tada gendančių produktų kokį maišą, tai visokas mėsos panašiai, nors čia jas nelabai ir genda. Ir tada sneksų maišą, dar vaisių maišas. O kiek maišų tuščių jau dabar yra, kiek iškračiau, kiek dar po manim. Belekas. Turim pusryčių procedūrą. Kalnietiški vėžiai. Operatorių, please here. Dedam iš karto įverdinti vandenį, nes kitai, nes būna žmonės suklysta ir deda į šaltą ir tada tik tais užverda. O kai taip atsitinka, vėžys tiesiog kenčia. Todėl reikia dėti verdantį vandenį, jau iš karto kunkuliuojantį žiūrį ir vėžys iš karto sekundę porą ir miršta. Nesikankina. Jeigu dedi į ledinį ir paskui po truputį kaitinį, tada vėžys labai kankinasi. Patvokim, kaip gražiai raudonuoja greitai. Ir iš karto raudonuoja. Operator, please show some lobster. Nu va, ir dabar biški druskytės, ir 15 minučių paliekam, o čianais jau kebrantai įsivažiavė. Operator, some red color. Kaukės kolo gaidinimo. Color grading. Štai irgi jau pradeda raudonot. Valgysim. Aišku, garnyro jokio neturim, nu bet bus gerai ir vieni. Rytis sakė, net neragavęs vėžio, klausė kokią mėsą. Viskas. Vėžių. Vėžių kaip nebūta. Sukapuojam. Vyknelio pirmą kartą paragavo, sakė visai nieko. Rytis irgi pirmą kartą paragavo vėžio, bet jam nelabai, jis nelabai jūros gerybių fanas. Ką Agnelį kepi, parodyk. Nu va. Mėsytis biški. Never up, never down. Rytis plaukia. Tenais. Aš nuplaukiu vieną krantą, pasimatavau atstumą per Google Maps, rodo 1 km 40 metrų nuo čianais. Užsukau valandą. Ne pats greičiausias plaukikas esu, bet ten buvo taip įdomiai, tokie griuvėsi, lyg kažkokios senos labai gyvenvietės, lauginių žirgų buvo, tai taip nedrasi vienas priejo, bet matosi iš karčių tokie visiškai neprižiūrimi, tai jau sulaukėjo. Vienas mažiukas buvo žirgas, vaikas. Tai ten truputį palisėjau ir parplaukiu atgal. Tai va, 2 kilus suplaukėti. 2 geros valandos. Rytis dabar išplaukė 15 minučių, sakė. Paskui vėl grįš. Turi pusvalandį, nes paskui futbolas. Anglija su Vokietija. Mes statom už anglus.
Renaldas persikelia į aną krantą žvejoti. Tiesiog truputį toliau nuo mūsų paplūdimio, kuris yra. Štai va čia. Tai čia vaikai maudosi, tai dar kas. Tenais ramiau. Rytis nuėjo pamėtyti spiningėlį. Na, kol jie tenais užsiemė, aš biškį pasirūpinau mūsų automobiliuko elektros instaliaciją. Kaip ir planavom kelionės pradžiai, tai tik dabar prisirašėm pasidaryti ant galinio rato, ant arsinėno atsaginio rato saulės panelė. Panelė yra su karabinais prikabinta prie gumos, tai nenutrauks, o dėl stabilumo dvi gumos, kurios laiko panelė. Tai gan stabiliai, neturėtų čia jinai užsiversti, plus dideliais greičiais ir nevažiuojam. O iš panelės išėjo du laidai. Pravedžiau čia, čia. Užsukau izoliaciją tą tokią medžiaginę. Pro langelį. Protestavau, langas susidaro ir su laidu. Tai ok. Ir tada čianais mūsų stebuklai. Čia ateina. Apsukau keletą kartų per rankeną. Uždėjau zipą ir viską nuvedžiau į šitą krepšiuką. Tai išeina ir Type-C, ir USB. Ir iPhone laidas, ką norėsi, tai įsidėsi į krepšiuką ir galėsi krauti. Tai va, turėsim elektrą. Bet turbūt, kad krausit daugiausiai, tai powerbankus. Tai va, tokia šiandien rami dienelė. Ką žinom, va, žvejojam, tai maudomės, tai kepam kažką. Ignelio vėl užkūrė griliuką, tai kepsim dešrelės. Žodžiu, truputį pavakarosim, bet kibimo dabar kol kas labai daug nėra. Tai ačiū Jums už Jūsų laiką, kad žiūrit mano vlogus. Jeigu dar nepaspaudėt subscribe, paprenumeruokit mano kanalą. Dėkui Jums už tai, kad Jūsų vis daugėja. Tikrai smagu. O rytoj turbūt, nežinau, čia nesiliksim. Tikėtina, kad trauksim link Albanijos. Oi, maišau vėl. Trauksim link Kosovo. Jo. Ar rytoj pasieksim, nežinau, bet jau ta kryptis, turim truputį taškų pasižymėję, ką aplankyti, ką pamatyti, kur nuvažiuoti, tai sekit naujienas. O šiandien jau turbūt kažko ypatingo labai nebus, nebent gal dar vėžių parinksim, nežinau, bus matyti, bet turbūt, kad jau šiandien atsisveikinu ir susitinkam rytoj, kaip visą laiką, mano kanale. Čiau, šaika.